Labas vakaras, brangūs krepšinio aistruoliai, su jumis sveikinuosi iš Utenos ir mes pradedame tiesioginę transliaciją iš šio miesto Laurinavičius. Po saulę, būtent Virginijos Šeškaus komandoje, dabar Rokas Gustys gerai pastebi po krepšių laikų. Dabar šaunui greitą ataką, tas pats Kozys dėjimas iš viršaus, čia jau uteniškiai nesugeba šios atakos. Utenos komandos veteranas, o čia savo tolimą metimą gauna ir Justinas Ramanauskas ir svarbiausia. Jau Gustys prie krepšio, numeta kamuolį Gintautui Matuliui, Matulis iš tolimosios distancijos. A jeigu jis... Iš tolimosios distancijos Želynas Eiriktonas, 3 taškai. Tačiau kūno balanso neišlaikė galiausiai jaunasis komandos gynėjas, o Eiriktonas smaginasi atakuodamas iš tolimosios. Raskyti baudos aikštelę, kamuolys da prikeliauja iki Laimono Kisieliaus, 3 taškai krepšyje. Meta kamuolį į kraštą, čia suranda palei galinę liniją Edvinas Šeškus kamuolį. Ir kelia, ir Edvinas Šeškus. Jonaviečiams iš toli, Justinas Ramanauskas metimas ir... Taiklus metimas Justinas Ramanauskas, štai taip. Sekundės komandos atakai Gecevičius, štai taip išsilaviruoja šioje situacijoje. Per savo karjerą ir negarsėjo. Į kontaktą Justinas Ramanauskas, dar du dabar užpulti uteniškiams. Gauna kamuolį čia Šulskis, nedvejodamas meta iš toli ir tas metimas yra tikslus. Aišku, intencija buvo atlikti perdavimą Palasijos su greitoje atakoje Ignas Vaitkus. Atakos maigalyje atsidūręs Ignas. Savo atakos nusimeta kamuolį Šeškus. Šeškus gerai eina iki krepšio ir Edvinas Šeškus pelno du taškus iš... Bando daryti versti, čia Patrikas Milleris, nereikia ir jos prieš tai nieko nesigavo. Ataka Palasijosas nusimeta kamuolį čia Justinui Ramanauskui. Ramanauskas iš tolimosios distancijos ir po labai ilgos pertraukos. Gecevičius atgal Milleriui. Milleris iš tolimosios distancijos. Patrikas Milleris. A visų naudoti savo jėgos greičio, tiksliau pranašumą Patrikas Milleris tai ir daro trumpas sidestepas. Pasiekė Šeškus taškų ir atakos, ypatingai taškų reikia kuo greičiau. Justinas Ramanauskas ta ir daro 3 taškai. 3 taškai ženklas. Tomas Lekūnas pataiko antrą baudą, tačiau viskas tai yra tiesiog per trumpas laikas, kad kažką padaros Jonavos komanda ir Laimonas Kisielius, kuris sučiupo kamuolį, dar būtų ten padaręs oficialus rungtynių rezultatą.